Šeštadienio naktį drėgmės kupini debesys pamažu trauksis, bet palis dar daugelyje rajonų. Nakties pradžioje kiek stipresnis lietus galima šiaurės rytinėje pusėje, čia kai kur sugriaudės perkūnija. Vakarinėje šalies dalyje kai kur suboluos rūkas. Dieną atmosferos slėgis jau bus aukštesnis, vyraus nepastoviai debesuotas dangus, vis tik trumpalaikis lietus dar tikėtinas didesnėje šalies dalyje. Kai kur popietę gali sugriaudėti perkūnija, pūs vidutinio stiprumo vakarinių krypčių vėjas. Artimiausią naktį Alytuje termometrai rodys 16, Kaune ir Vilniuje 17, Klaipėdoje 13 laipsnių šilumos. Šeštadienio dieną Alytuje ir Vilniuje bus 23, Kaune 25, Klaipėdoje 18 laipsnių šilumos.